Sveiki, krepšinis net klausytojai, labas Aurimai, sveikas sugrįžęs visų pirma į Lietuvą. Tai pasako, kiek laiko jau esi Lietuvoje ir kaip sekasi čia sugrįžus iš Pamaskvės. Sveiki gyvi, klausytojai, sveikas Tautvydai. Nu ką, iš tikrųjų grįžom jau labai senokai, iš tikrųjų praėjo tas laikas greitai, bet mes jau grįžom nuo kovo 27 dienos. Tai aišku, svarbiausia, pirmas dalykas buvo ta savizoliacija ir taip toliau, po to grįžimas namo, vėl kažkokia tai karantino tos sąlygos, vėl ta savizoliacija, kur mes kaip tik grįžome ant Velykų, tai čia aš Raudondvary gyvenu, tai negalėjau išvažiuoti net į Kauną. Turėjau Kauno rajoną. Sąžininkai, tas 2 savaites išbuvai. Taip, tas pirmas, iš tikrųjų, kai grįžom iš Maskvos, tai tikrai sąžiningai prabuvom 14 dienų, kaip ir pridera, iš tikrųjų, ir skambino, ir tikrinom tenai, bet atbuvom ir po to dar grįžį, iš tikrųjų, irgi taip sąžiningai atbuvom, bet jau dabar po biškį stengiamės išlysti. Prisimenu, prieš pat tą visą karantiną, prieš pat sustabdymą, kaip tik Žalgiris su Chimkai žaidė Kaune ir tuomet teko kalbėti su tavimi pačiu. Toks įspūdis susidarė, kad tuo metu Rusijoje net nekvėpėjo jokiais sustabdymais, jokiais karantinais ir pandemija. Kaip greitai ten viskas apsivertė aukštinkojomis? Jo, labai teisingai, iš tikrųjų, aš prisimenu tą mūsų susitikimą. Vakarinė treniruotė, man atrodo, nebuvo arenai. Tai jo, mes Maskvoj, iš tikrųjų gal dėl to ir nejautėm, kad daug labai tų skrydžių buvo, daug rungtynių ir iš tikrųjų to nematai, kas vyksta realiai toj pačioj Maskvoj. Gal dėl to nesijautė, gal dėl to aš nesupratau, kaip ten viskas vyksta, bet kiek ten ta valdžia irgi, pačios Maskvos ir Rusijos, kaip jie tenai žiūrėjo visą tą virusą, gal dėl to mes nepajautėm, bet tikrai ne tai buvo, ne tokia panika buvo, kaip Lietuvoj, kaip Italijoj tuo pačiu metu ir kaip kitose Europos šalyse. Bet kaip vėliau matom, tai kai kas jau išsilaižė tas visas bėdas, o kai kurie dabar, va, kaip Rusija, tai dar turi didelių problemų. Skaitai, vis tiek dabar jaučiu ir nemažai rusiškos spaudos. Kaip dabar ten išvečiama ta situacija, kiek rimtai žiūrima į pačią padėtį ir kaip galbūt į kitas sporto šakas, ar kažkas planuojama atnaujinti, ar pusekama VTB, pavyzdžiui? Iš tikrųjų, tai ne tik skaitau, bet ir bendrauju su dauguma ir tų pačių žaidėjų ir klubo narių, tai pas juos buvo iš tikrųjų tas įvestas rimtas karantinas, kurių neišleisdavo net iš namų, ten kažkoks taip pažymas jam liepė pasidaryti, bet ir tai, jie su tom tas pažymas pasidarė, galėdami kažkur tai vykti pačioje Maskvoje, bet patys laikėsi to karantino ir savizoliacijos ir sėdėjo namuose. Dabar liktai kažkaip tai aprimo ir taip visi kažkaip laisviau pradėjo judėti, bet iš tikrųjų tai vis tiek jaučiasi, nes pačiuose Chimkuose, kur mes buvom stoję, tai pastatė ligoninę ten šalia, tai tikrai nuolat gaudžia sirenos tų pačių greitųjų ir ligoninės yra perpildytos, bet patys žmonės, jie gal iš tikrųjų net nesupranta to masto ir jie tikrai tos panikos neneša tose gatvėse. Tiesiog uoliai klauso valdžios ir užsidarę būna namuose. VTB sezonas jau sustabdytas, laukia dabar turbūt dar tik Eurolygos atnaujinimo. Kaip manai pats, kiek realu, kad vis dėlto tas sezonas dar šiemet bus pratestas? Jūs vis tiek kaip ir esat tame aštuonete, kuris kaip ir saugiau laukia galbūt to pratesimo, komandos esančios už aštuoneto netaip noriai laukia. Ar tiki, kad gali būti bent finalinio aštuoneto, finalinio ketvirto galbūt principų pratestas čempionatas? Iš tikrųjų, tai labai sunku pasakyti, kiek yra daug žmonių, kiek mes bendravom su kitais klubais ir visi skirtingai viską mato, bet realiai visi supranta, kad tai yra labai sunku ir atnaujinti tas pirmenybės yra beveik neįmanoma, aš taip manau, kad ir kiek čia va paskaitau ir pabendraujam, kad atnaujino treniruotės ir ten Baskonija ir Barcelona,
kiek čia mačiau vaizdo įrašų, bet... bet nu, jam dar yra... Ispanijos lyga, tai Ispanijos gal vietinis realiau, kad atsinaujins, nei kad Eurolyga. Bet realiai, tai čia, aš tai manau, kad tai yra parodija ir, ir, ir tai yra kaip ir pačių žaidėjų ir iš tikrųjų žalojimas, nes kaip jiems atsistatyti po tokio ilgo laiko, kad ir kaip visi čia konstatavo, kaip ir visi sakė, kad čia jie sportuoja individualiai, bet tai yra ne tas pas, tai krepšinis yra komandinis sportas, tai, tai turi komandą sportuoti visi kartu ir, ir taip toliau. Nu, nežinau, mano asmeninė nuomonė yra, kad, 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 kad lygos sezonas yra nerealu, bet aš žinau, kaip jis vyks. A, visi užsieniečiai dabar yra išvykę namo, jų sugrįžimas taip pat būtų, manau, problematiškas į Rusiją. Jo, visi užsieniečiai yra išvykę, jiegi netgi išvyko anksčiau negu, negu pats va, tas trenerių štabas ir, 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 ir visi kiti aplinkui klubą esantys žmonės, kurie yra. Ir dabar iš tikrųjų Eurolyga atsintė tokį raštą, kuris reikalauja patvirtinti, kur yra esantis personalas, kur, kur, kur randasi šiuo metu visas personalas, tiek komandos, tiek, tiek komandos žaidėjai, tiek daktarai ir taip toliau, treneriai ir, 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 ir visa kita. Ir kaip aš matau, su tam bendram čiate, kur mes bendravom visą komandą, visos komandos kolektyvas, tai aš kaip suprantu, kad yra beveik neįmanoma, kad, kad, kad visi sugrįžtų, kada Eurolyga pasakytų, kad va, jūs dabar turite atvykti į klubą ir, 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 ir susirinkti ir pradėti treniruotės, tai, tai kiek dabar suprantu iš žaidėjų žinučių ir, ir, ir pareiškimų, kad, kad tai yra neįmanoma. O VTB lyga buvo sustabdyta, neskelbė nugalėtoje, girdėjom, skaitėm visi Rimo Kurtinaičio pasisakymą, tuo atžvilgiu sutinki su tomis mintimis, kad jeigu būtų CSKA buvę pirmiausia, kas būtų kiek kitaip sudėliota ten. Tautvydai, šituo klausimu aš turiu būti labai atsargus, kadangi yra labai tokia atsakinga, atsakinga tema ir, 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 ir aš į tą klausimą nelabai galiu tau taip oficialiai atsakyti, kadangi viskas yra kontroliuojama ir taip toliau, bet irgi VTB yra VTB, ten yra kažkokie tai nuostatai, kurių mes turim laikytis. Visi klubo nariai yra pasirašę kažkokius nuostatus ir, ir, ir kiekvienas pareiškimas yra, klubui yra bauda, taip kad tais pasireiškimais aš nenorėčiau spekuliuoti. Gal tada pereikim prie VTB krepšinio. Pirmas sezonas buvo tau šioje lygoje, kokį įspūdį paliko pati VTB krepšinio prasme? VTB lyga yra iš tikrųjų gan stipri lyga, tikrai šiais metais, palyginus su praeitais metais, tikrai visos komandos buvo apylygės, kad ir tos, kurios galutinėje turnyrinės lentelės dalyje buvo, tai su jom visom teko paprakaituoti mūsų komandai ir, ir, ir tikrai su visais reikėjo ruoštis. Negalėjai nei vienų nurašyti ar, ar nuvertinti, nes tikrai pajėgios ekipos buvo surinktos šiais metais, taip kad tas lygis tikrai yra pakilęs ir tikrai gerų užsieniečių ir, ir tikrai gerų vietinės, vietinės vietinių žaidėjų komandose, taip kad tikrai, tikrai pajėgiai lyga. Pačiam tau tai buvo pirmi metai ne Lietuvoje dirbant treneriu. Nebuvo sunku išvykti iš Lietuvos į Pamaskvę, į nepažįstamą, manau, šalį? Negaliu pasakyti, kad buvo nesunku, bet ir negaliu pasakyti, kad buvo sunku. Iš tikrųjų, tai žinojau, kur vykstu, tikrai buvau tam pasiruošęs ir, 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 ir tiesiog dirbau savo darbą. Tai, kad lietuviškas personalas komandoje visas turbūt didelis pliusas šiuo atžvilgiu. Vienareiškiškai, vienareiškiškai, tikrai sutinku su tuo ir, ir, ir. Tuo labiau, kad aš puikiai esu įvaldęs rusų kalbą, tai man nėra problemų ir su vietiniais susikalbėti, tai, tai tas man yra tikrai didelis pliusas ir, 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 ir man tai yra tikrai, tikrai patogiau dirbti toje komandoje. Pakalbėjome jau šiek tiek apie tai, kad daug to lietuviško personalo, gal galėtum detalizuoti savo pareigas komandą,
Kas būtent eidavo į tavo funkcijas, pasiruošimas rungtynėm, kaip suprantu, daugiausia? Taip, pagrindinės mano funkcijos ir buvo pasiruošimas rungtynėms, video analizė, aišku, mūsų rungtynių analizės ir visa, kas susiję su video ir skautingu. Aišku, pridėkim ir tie individualų žaidėjų parengimai, tai kiekvienas žaidėjas vis tiek ten ar būna laisva diena, jeigu būna jinai, tai yra vis tik individualiai nori ateit padirbėti, ar ten metimų išsimest, ar ten kažkokį tai kamulio varimą, ar dar kažką tai patoblinti, tai su tais ir nesijauni ir vis laik dalyvauji tam. Iš arti susipažinai su visomis Eurolygos komandomis, kaip minėjai, skautingą darai, gali skirtum tris komandas, kurių žaidimą analizuoti yra sunkiausia, tarkim, Eurolygoje? Su kuriuom daugiausiai darbo, kurios daugiausiai staigmenų priruošia? Gerai, tai galima, aišku, iš tikrųjų, kadangi esu lietuvis, tai tikrai pasakysiu, kad Kauno Žalgirio komanda yra sunku analizuoti, aišku, neskaitant, kad tikrai nėra tokio aukšto lygio žaidėjų, kaip ir kitokiai, kaip tose, tokių žvaigždžių, bet tikrai treneris Šarūnas išspaudžia iš jų maksimumą ir tų gudrybių taktinių ir šiaip visokių krepšinio dalykėlių tikrai priruošia, tai tikrai sunku net tą komandą analizuoti. Sekantį manyčiau, kad yra Stambulo Fenerbahčė, Želko Bradovičius, kuris turi tikrai patirtį didžiulę nesuvokiamo nesuvokiamos apimties patirtį krepšinėje ir tai sakyčiau, kad jo žaidimą yra sunku analizuoti. Ir dar buvo staigmena iš tikrųjų šių metų, tai Valencijos komanda, kurią iš tikrųjų tai peržiūrėjom krūvą rungtynių ir ją labai buvo sunku analizuoti. Nes jos mes buvo neprognozuojamas ir jie tikrai labai gerai šiais metais žaidė. O kaip su tokiam komandom kaip Alba, susidaro įspūdis kartais, kad labai jau tas paprastas palyginusių žaidimas bėk ir mes, kad iš tikrųjų taip yra, ar vis dėlto ten kažko sudėtingesnio galima išvelgti? Negalima taip nurašyti iš tikrųjų Berlyno Albos, nes jie žaidžia atvirą, akiai gražų krepšinį, turint, ta komanda tikrai turi gerą trenerį, patyrusį trenerį, kuris Ispanijoje gerbiamas, didžiai žinomas ir taip toliau, kuris tikrai, manyčiau, atriša žaidėjams rankas, ypatingai manau, kad jauniems žaidėjams patogu pas tą trenerį žaisti, nes kaip teko kalbėti su Roku Giedraičiu, tai jisai labai patenkintas ir jam ten yra malonu žaisti, taip kad aš manau, kad ta komanda negali tikrai nevertinti, ten bėk ir mes, gal taip atrodo iš šono, bet iš tikrųjų tai jie turi savo sistemą, tas treneris turi tikrai savo žaidimo filosofiją, kurią vadovavusi eilę metų ir jam labai gerai puikiai sekės iš tikrųjų. O varžovams, turbūt ruošiantis prieš jūs, na, pagrindinis akcentas vis tiek eina ties Aleksejum Švedu. Galbūt papasakotum, kiek daug laisvės Švedas turi komandoje, na, kartais susidaro įspūdis, kad jo laisvės klube, Chimkose, yra praktiškai neribotos ir kad, na, jis gali žaisti ne pagal derinį, jis gali daryti tai, kas jam šauna į galvą, kiek tai yra teisybė, kiek vis dėlto jis yra įspraudžiamas į rėmus. Apie Aleksejų Švedą, tai galima iš tikrųjų daug ir ilgai kalbėti, bet pasakysiu taip paprastai, kad tai yra labai talentingas žaidėjas, kuris krepšinį skaito ne 3, o 5 ėjimus į priekį ir kad tas pasakymas, kad jam yra laisvė, taip atrodo gal iš šono, taip gal, bet kadangi jisai iš tikrųjų yra talentingas ir jisai nuskaito tas situacijas, būsimas situacijas daug geriau negu kiti žaidėjai, tai gal ir atrodo, kad tai yra laisvė. Aišku, būna momentų, kaip
gal ir užforsuoja, gal per daug tų metimų išsimeta, bet aš manau, kad nėra taip, kad jam visa būtų laisvė. Jis yra komandos lyderis, jisai pasirenka situacijas, kur jisai pats sprendžia, kur jisai atiduoda kamuolį. Tai nesutikčiau su tuo, kad jau jisai labai jau čia per daug kažkaip tai tam, kad naudojasi tuo, kaip sakot, laisvę. Bet nėra tai. Tai yra žaidimas, tai yra krepšinis, tai yra tai, ką jisai moka daryti, taip kad manau, kad viską jisai puikiai daro. O kaip yra su jo charakteriu, darbo etika ir taip toliau, irgi daug legendų sklando, vis dėlto aukščiausio lygio krepšininkas, manau, kad šiuo aspektu irgi viskas turėtų būti labai gerai, nors kartais gali atrodyti ir kitaip. Iš tikrųjų... Netrodo, jis pats atletiškiausias krepšininkas, netrodo, jis geriausios fizinės kondicijos, bet ne čia yra talentas, kaip suprantu. Pradėsiu pirmą nuo to, kad už aiškės ribų jis yra nuostabus žmogus, nuostabus draugas ir labai supratingas, labai mokantis išklausyti ir tikrai negalime nieko prisikabinti. Krepšinio aikštelėje šiek tiek jis yra kitoks, bet vieno, ko iš jo negali atimti arba jam prikišti, tai yra noro laimėti. Jis bet kokią kainą nori laimėti. Tai visa tai, kas kita, jam ten klijuojamos kažkokius etiketės, kad jisai ten, ar jisai nesportuoja, ar jisai ten, kaip atrodo, taip atrodo, gal tų fizinių duomenų galima būtų iš tikrųjų patobulinti tą, bet man atrodo, kad jam tai netrukdo ir kai jisai susikaupia, tai jisai atperka tuo savo visų talentų, tą savo kažkokį tai nedadirbimą, gal kaip pavadinti, kad jis nėra toks atletiškas, bet nu, ne visi yra atletai, jis kažkur tai kitur atperka tą. Dar vienas žmogus, apie kurį šį sezoną jūsų klube kalbama labai nemažai, tai yra Mozgovas. Kokia yra jo situacija? Ar realu, kad jis, tarkim, įsivaizduokim, kad atnaujinamas sezonas, yra tos tie pranešimai, kad jis jau yra pasiruošę žaisti, kiek tame yra tiesos ir kokios būklės yra šis krepšininkas? Jo, buvo tų spekuliacijų apie tą žmogų, bet jeigu taip atvirai pasakius, tai jeigu nebūtų buvęs nutrauktas tas sezonas VTB, tai jau jisai būtų pasirodęs artimiausių metų. Nes jau jisai realiai buvo praėjęs visą tą savo reabilitaciją ir jau buvo toks momentas, kad jisai jau jis netgi buvo pradėjęs su antrą komandą treniruotis, žaidiminis, jau ir pas mus buvo treniruotis pagrindiniai komandai. Tai jau buvo tas momentas, kur jisai turėjo išeiti į aikštelę, taip kad jisai tikrai buvo pasiruošęs ir gal sezonui būtų tikrai mums tiek VTB, tiek Eurolygoje, aš manau, ir šiuo metu tai neįsivaizduoju, kokia ta būklė, bet jeigu kaip ir sportavo jisai individualiai, nu vis tiek kažkiek tai pagerėjus yra. Tai aš manau, kad tikrai realu matyti. Užstrigo, truputį atstrigo, va, gerai. Tai tik dar norėjau paklausyti to, kaip manai tokio tipo vidurio polėjas, kaip Timofejus Mozgovas šio kiniam krepšinį, galėtų būti dar toks naudingas, koks, tarkim, buvo anksčiau? Aišku, tas krepšinio stilius kažkiek keičiasi, viskas greitėja ir nėra dabar daug komandų, kurios turi tipinius centro polėjus. Bet mes susidūrime praeitą sezoną, kaip mes tikrai neturėjom tokio išreikšto penkto numerio, kaip mes turėjom problemų. Ir aš manau, kad tikrai jisai būtų mums padėjęs ir tikrai kitom komandom būtų pridaręs nemažai vėdų puolime. Ir sakyčiau, manyčiau, kad gynyboje irgi būtų didelis ramstis. Iš Chimku norėčiau šiek tiek dar persikelt mintimis į tavo kitą karjeros etapą, į tuomet, kai trumpam buvai paskirtas vyriausiai Vilniaus tuometinio Lietuvos ryto trenerių. Galima sakyti, kad pergalė prieš Bešiktašą kol kas yra vis dar skambiausia tavo karjeroje? Kol kas skambiausia, bet tikiuosi, kad ne paskutinė tokia skambi pergalė. Bet
Aš iš tikrųjų šiandien laukdamas va, tavo skambučio, tai iš tikrųjų pagalvojau, kad tu paklausė apie tą etapą. Tai buvo labai senai, bet ta pergalė buvo tikrai smagi. Aišku, tas etapas buvo tikrai sunkus, sudėtingas, bet kuris man tikrai daug davė kaip treneriui, kaip žmogui, kaip asmenybei. Ir aš tikrai didžiuojuosi, kad tuo metu buvau paskirtas, kad ir tokį trumpą laiką, bet tas mano kaip treneriui man davė labai daug. Vėliau trumpą laiką tam pačiame ryte dar teko padirbėti prie to paties Tomo Pačeso. Kokį įspūdį paliko? Dabar galėtum net ir palyginti Tomo Pačesą ir Rimą Kurtinaitį, teko dirbti su abiem jais, kuo jie skirtingi, kuo galbūt panašus. Iš tikrųjų, tikrai abudu yra puikūs specialistai, tiek Tomas, tiek Rimas. Kiekvienas treneris turi kažką tai savito ir taip kažką tai išskirti, tai tikrai negaliu, nes abudu yra krepšinio fanatai, kurie sezono metu ir netgi net sezono metu serga krepšiniu, stebi, žiūri, analizuoja kiekvienas vykstančias krepšinio rungtynes, seka žaidėjus ir tas jų tas fanatizmas tiesiog yra užkrečiamas ir jeigu tu kažko tai kalbėdamas su juo nežinosi, tai jausis labai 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 prastai, tai turi vis tiek sekti ir būti tame, dalyvauti tame. Tai tikrai džiaugiuosi, kad man teko tiek su Tomu, tiek dabar vadirbo su Rimu Kurtinaičiu. Tai tas kaip man kaip jaunam specialistui, kaip jaunam treneriui, tas tos ta patirtis, tos žinios, tas bendravimas man davė irgi daug. Dar vienas tavo karjeros etapas, kurį taip pat reikia paliesti, tai be abejo vyriausio trenerio postas Vytyje, bet pralaimėjimo Žalgirio dubleriams pusfinalyje gal per daug neliesime, palieskim šiek tiek kitą aspektą. Toje komandoje buvo Gytis Radzevičius, tuo metu dar mažai kam žinoma žaidėjas, šį sezoną padaręs proveržį, akivaizdų proveržį Utenos Juventus gretose, tu jį matei dar jaunesnį, dar netokį nušlifuotą, kaip vertini šio žaidėjo galimybės, dabar jau tikrai nemažai kalbama, kad jis gali kilti ir jau aukštesnį, galbūt net iki pat čia aukščiausio lygio. Koks jis buvo tada, kokį matai dabar jį? Tikrai seku to jaunuolio pasiekimus ir tikrai žingsnius tuos Lietuvos krepšinio lygoje. Tikrai puikiai prisimenu, koks jisai buvo mano komandoje ir kaip jisai buvo prieš tai Perlo komandoje. Ir tikrai atkakliai tikslo siekiantis jaunuolis, apie kurį tikrai turiu tik tai gerą nuomonę susidaręs, kuris žino, ko nori, juoda darbis. Žmogui mano komandoje tada tuo metu Vytyje gal ir trūko, bet kažko tai trūko, bet jisai tikrai uoliai, kantriai klausė mano visus nurodymus ir ėjo į priekį ir aš jau tada sezono metu eigoje, kiek bendravom su žurnalistai, tai tikrai sakiau, ta žmogus turi užsispyrimą ir turi noro ir jisai tikrai pasieks, kad žais aukštame lygyje. Esu girdėjęs vieną nuomonę apie Gytį Radzevičių, paprašysiu, kad galbūt ją pakomentuotum. Ta nuomonė yra tokia, kad na, tai yra žaidėjas, kuris viską daro neblogai, bet nieko nedaro labai gerai ir tai yra kliūtis jam kilti, na, tarkim, iki Europos taurės ar galbūt net iki Eurolygos lygą. Kaip sutiktum ar paneigtum vis dėlto šį mąstymą? O kas tai pasakė? Nesvarbu. Kas klausys, žinos, kas tai pasakė. Gal ir iš tikrųjų sunku pasakyti, nes šį sezoną nelabai daug jo rungtynių mačiau. Tai negaliu taip pasakyti tiksliai, ar sutikti, ar nesutikti su šitą nuomonę, bet kiek aš prisimenu, kiek aš jį treniravau, tai aišku, čia buvo ne Lietuvos krepšinio lyga, o NKL-as, tai jisai turi kažką, tai bet pasakyčiau, kad tą kažką jisai žino savo stipriasias vietas,
Nes tikrai mes esam ne vieną kartą apie tai su juo kalbėję ir jis tikrai glūdina ir aš manau, gal jam tik tai reikia laiko, nes praėjo dar labai mažas laiko tarpas, kaip jis žaidžia LKL ir jisai tikrai parodys tas stipriausias savo vietas. Tai aš manyčiau, kad jam dar truputėlį reikia laiko, kad jisai suprastų, kas yra jo stipriosios vietos ir jas atskleistų Lietuvos krepšinio lygoje. Kad jisai žengtų dar vieną žingsnelį kažkur į aukštesnį lygį. Ir pabaigai galbūt tada apie paties tavo karjerą, kaip įsivaizduoji save kitais metais, ar turi kontraktą su Maskvos klubu, ar galbūt galvoji pasukti kažkur kitur, ir ar norėtum vėl kažkada pabandyti save ir vyriausiojo trenero poste kokiam nors klube? Jo, koks kareivis nenori būti generolas, tai čia atsakymas tau, kad tikrai noriu ir tikrai galvoju apie ateistas mano laikas, kad aš dirbsiu ir būsiu vyriausias treneris. Taip, mes turim visas trenerių štabas, mes turim ir kitiem metam kontraktus Chimki ekipoje. O tai tiek, nežinau, ruošimės, dirbam, kaupiam patirtį ir kažkada pasimatysim tikrai. Trenerio asistentą, o kaip vyr trenerį gal. Gerai, ačiū Aurimai tau už pokalbį. Galbūt dar susitiksim šiais metais ir Eurolygos finaliniam aštuonete Kaune, kas yra visai įmanomas pasirodęs scenarijus ir iki kitų kartų viso. Visai būtų smagu pasimatyti Kaune. Iki.